toks simpatiškas tiltelis. Ką tik pamačiau skylę skylelę. Tiksliau olą, jeigu iš tikrųjų pasakyt. Man čia įdomiai. Kažkas net virvę ryšė, kad nepasiklyst. Kad nepasiklyst, ko gero. Kas čia silicio kasyklas kokias ar ką? Gali būti. Surūštvinė. Blemba. Daug ten čia eita ir kaip mano atsistoto, čia pastovėta ir... Vat kas ten darosi. Nepatinka man čia. Šlapė, nieko gudra. O jeigu rimtai, tai įdomu. Išsukti. Staiga nutyla visi garsai. Iš kur toli, tik tai sertmės gale. Nuorodas, dabar pagal tas nuorodas reikia eiti toliau. Oi, kaip upė gražiai teka. Kur žuvis? Žuvų nėra. Nu, nesvarbu. Šitien ateinu ir ten neįsiu. Dabar yra čia keliukas. Vat pažymėtas šito žmigeliuku. Ten neinu. Ateinu iš tenai žodžio. Pont Mielinfaš. Ir einu į šitą. Pont Nidfiš. Einu ten. Turėtų būti viso labo 10 minučių. Paskui grįšiu. Nu, vat. Vėlgi priejau kažkokius tai būsų statinius, kažkas čia buvo, plytas likė. Taip pat ir čia. Vėl buvo kažkas tai. Viduje. Vanukai, apsamanuoja sienos įtvirtinimai. Buvęs namas kažkas. Ne kitaip. Arka kokia tai. Geležinės į alykus visas rudyjus, storiausias metalas rudyjas. O taip va. Tai gal čia yra ta vieta? 10 minučių sakė, įmo viso labo. A, ko gero, grįvėsiai. Visas gražumas. Štai tie grįvėsiai. Taip išeina tikslas. Vario kasykla kažkokia tai bus. Pasirodo, tokiose vietose yra vario, bent jau buvo. Jeigu jo dar būtų, tikrai būtų ir kasta daugiau. Tai gero visą iškasę savo laikų velsiečiai. Ir štai kas iš tų vario kasyklų lykia. Nepažinu kas. Statinių kompleksas. Čia jau aišku kaip diena. Šitos pusės kaip atrodo. Arka. Ten kas toliau. Nu, čia vien tik samanos. Grįvėsiai ir nieko daugiau. Yra griauti grįvėsiai. Čia gal kasiai paidodėjai. Ten. Nu, ir likė tik tais at. Šitokie kompleksai.
Nu, fain, einam toliau. Įdomu, kas ten. Galvario kiek. Na ne, kitoks rakursas ir tiek, jie. Oho, tokia galinga sija metalinė su langais, žemučiais. Dirbdavo žmonės čia. Aš geriau krokliai eisiu pasižiūrėti. Kitoks rakursas. Ir nuo vario kasyklų dar tiltelis eina kažkoks. Bet tai čia jau net nepažymėjo, tiesiog takas. O tai gali praeiti ir viskas. O tokie žmogeliukai vos matomi nuo... Vos matomi nuo... Ne, aš čia toliau nebeisiu. Atsibodo. Eisiu dabar prie kitą krioklį. Yra pažymėta. Krioklių gėlytės. Pavasarinės. Einu pasišvilpaudamas, net noriu padaryti atsispaudimų kokiu nors, nenoriu apšilimo. Dažniausios traumos būna gaunamos tada, kada be apšilimo daroma visiškai ne sporto salėje, kokie nors pratimai, akrobatiniai triukai. Kągi, valgydamas nustabu į savo šokoladuką. Aplankau vyrinį krioklį, kurio nežinau pavadinimo. Gerai būtų pažiūrėti, kaip šitas krioklis pasivadino. Jei sužinosiu šito krioklio pavadinimą, būsiu laimingiausias žmogus šitame krioklių rajone. Vidriško tiško. Triukšmauja, tai gerai jie. Nu, tam jie ir kriokliai. Nuo žodžio kriokti. Kriokliai nuo žodžio kriokti. Sirpliai nuo žodžio sirpti. Priejame būtent šitą aikštelę. Galinė aikštelė. Galinė nusileidimo aikštelė, kurioje vat visi apsisuka. Pabūna, parimo virš to krioklio. Prieja to vietoj. Ir eina namo. O taip va. Kągi, akis krenta, aišku, šitas medis. Jo šaka va taip atsirėmusi žemė. Ir virš sąlyginai bedugnės
Nu, o pats medis iš čia ir auga. Todėl. Toj vietoj garantija yra kažkas tai stovėjęs, laipėjęs, bet tik kitos vietos tik, kur pasilaikyti galima. Vat kitas rakursas krioklio. Vištau, tai čia saugotis tai reikia. Akmenys per vandenį atrodo kaip kokie gintariniai. Labai puikiai. Ir taip, 72 klipas, kurio aš šiandien daėjau. Dabar daugiau pats dairysiuos, negu filmuos. Iš pradžių daugiau filmavau, negu dairiausi. O dabar atgaliniam kelykai visada teks pasidaryti. O paskui apibendrinsiu. Ir jums pasakysiu. Labai sudėtingi pavadinimai ir jie užrašyti tik tais valų kalba, čia velsas, todėl neįmanoma jų įsiminti. Aš juos perskaityti sunkiai perskaitau. Va, dabar traukiu namų link. Nu, šį kartą nepasiklysiu, tikiuos kaip praeitą kartą. Mažas juokas, kai temsta, kai ant rytojus dar reikia atlikti svarbius reikalus. Ir gali pasilikti per naktį, kai prarandi orientaciją. Na, manau, dabar jau žinau, kur kas yra šitoj vietoj, būtent šitam treilio. Vietos įdomios, pakankamai įdomios, triukšmingos, na, taip ir turi būti kur kriekliai. Todėl visiems rekomenduoju, kas žiūri tą video, jeigu būsite tose vietose, užsukite, pažiūrėkite, pasivaikščiokite, paiškylaukite. Būtinai pasimti maisto šiek tiek. Kokių nors sumuštinių, ten šokoladą, kas ką mėgsta. Gerti būtinai pasimti. Reikia pastoviai gerti, ypatingai jeigu šiltų metų laikų. Dabar pavasaris dar ankstyvas. Labai geras oras šiandien. Nei karšta, nei šilta. Atsisėdi, gali pasidėti, greit nesušali. Apsirengiau specialią aprangą. Aikia tik stai dviratininko, kuri greitai žiūna, jei tu sprokaituoji. O kitas sluoksnis dar biškutį, tokį džemperį, irgi sintetinį. Su tokia apranga, jeigu sprokaituoji, labai greitai žiūni ir tu visą laiką esi sausas. Ant viso to dar šitą treninguką raudoną ir šitą striukę lengvą. Nu, idealiai. Šiaip esu patenkintas kol kas kelionės tikslo. Pasiekti kelionės tikslai. Aišku, ne taip kaip atrodo, žinai, iš karto, bet kai žinai vietas ir iš karto eini, kur reikia tas vietas, tai smagiau ir keliauti. Čia tas pats, kas filma. Iš pradžių prifilmuoji. Ir jeigu taip žiūrėti, iš karto prifilmuota, kur sudrebėja rankos, kur dar kas neišėja, visą iš eilės žiūrėti, nu, neįdomu, atsibostu. A jeigu sukarpai juos, taip sakant, geriausias vietas, tada puikus filmas žiūris. Taip ir kelionės, kai žinau, kur eiti, tiesiai eini į tą vietą, nesijaudindamas ir netratindamas, neįkvodamas energijos nereikalingiems dalykams. Kas tai paleidžia, nu pavadžiu, ką?
Atvažiuosiu dar. Nu va, kelionės tikslas pasiektas, mašina atgalinis, priekinis irgi, visi krikliai apžiūrėti. Dabar belieka pervažiuoti namo ir amėlis sėtis. Todėl, kad tikslas pasiektas, gražių vaizdų prifotkinti. Ačiū, kad žiūrėjote.